Prie prašyčio atspėti žodį apibūdinti tai. Laisvė, trumpi pažadai ir neatsakingumo kupini vakarai. Jūs tikriausiai ilgai negalvoja, drąsiai sakytume, tai vasara. Bet iš tikrųjų viskas ne taip paprasta. Tai ilgesnis ir įdomesnis laikotarpis. Tai prisiminimų ir džiaugsmo kupinos dienos. Nuo saulės įkaitusios ir gatvėje peršlapusios valandėlės. Trumpi sakiniai ir nieko nevertėti ties planai. Tai tas pats metas, kurį prisiminate ir jūs. Atidžiau pakaksti mano žodžius ir savo prisiminimu. Tai margoji žmogaus paauglystė, jo pirmoji proga, saugusi akims pasaulį išvysti. O kad nerimestingų dienų, kai dimidėjo gražiausių garsų, kiek linksmėlių ir jau dabar kamiškų jokų, kiek netvirtų pirmųjų žingsnių padaryta tada, kai atveikinis pasaulis pasirodo nepaprasta stebuklų vieta. Mes augam šių rinkų, pamirštam dienas, kadaise su laimės ašarom akyse praleistas. Ir senas aršaus pykčio dramas, dabar nereikšmingas, kaip vakarykštis dienos išgertas arbatas. Kaip keista, kad kažkada buvo labai svarbus dalykai, su vaikų iš mūsų gyvenimo ima ir tyliai išnyksta. Praranta tą dvasę, kurią turėjo, kuriomis linksmybių kelias smagiai didėjo. Su laiku prarandi draugus, bet likimas dažnai paduoda naujus. Prarandi tikėjimą kalėdų seneliu ir mažuoju pasakų mygtuku. Nebenori svajoti, nes manai, kad tik vaikai gali skrajoti. Netiki, kad viskas pasibaigs gerai, nes jau žinai, kad gyvenimas ne jokai. Nori siklausti, kas tie paauglystės draugai, jei tave palieka, kai tikrai pasaulį pažinėjai. Kodėl tik sunku, kai tave žmonės mūsų sukelti turbu. Ir kodėl baigu, pagalvoju, jog užimsės nuodėmės, gausia atsigis su kaupu. Aš atsakymams tą turiu laiko, mano tik daugiais gyvenimo kelią nuėti. Aš neprarasiu šviesių savo minčių, o tik vesiu jas toliau tobulumo keliu. Tikiuosi, atsakyti ir jūs turite pakankamai laiko. Iš jūsų minčių grandinimis niekas nėra sunėlaikas.